Birželio 22 dieną naujose Punsko kovo 11-osios licėjaus patalpose vyko mokslo metų pabaigos iškilmės. Mokyklos direktorė Irina Marcinkevičinė pasveikino atvykusius Seinų apskrities atstovus, mokytojus bei mokinius. Visiems labai visus širdingai sveikinu paskutinę šių mokslo metų dieną mokykloje. Malonu man pasveikinti visus mūsų svečius. Labai širdingai sveikinu Seinų apskrities tarybos pirmininką poną Andrzej Šturgulevskį. Sveikinu taip pat Seinų apskrities vadovo pavaduotoją poną Romą Vitkauską. Malonu, kad šiandien su mumis ir tėvų tarybos atstovai. Sveikinu pirmininkę Nijolę Virgelienę. Ir tarybos narius sveikinu. Geriausiams mokyklos mokiniams dovanas įteikė Irina Marcinkevičinė, Seinų apskrities tarybos pirmininkas Andrzej Šturgulevskį, bei apskrities viršininko pavaduotojas Romas Vitkauskas. Laimingi, kad šie mokslo metai visų pirma, kad baigė, nes net ir tie patys geriausi mokiniai nori pailsėti ir laukia atostogų, bet visų pirma, kad jie baigėsi jau naujam pastate. Prie tų laimingų prisiskaitau save ir aš, kadangi tas pastatas labai sunkiom aplinkybėm buvo kuriamas, statomas, bet labai gerai, kad jau jis dirba, tarnauja mūsų visuomeniai, auklėdamas, mokydamas jaunąją kartą. Pirmininkas paminėjo pradžioj, dar truputį šiemet finansinė injekcija bus, intensyviai direktorė dirbo, galbūt pasitelkdama ir mokytojų intelektualinį potencialą tam, kad dar jum pribūtų įrangos. Ir man atrodo, kad atlikus tas transakcijas, tuos pirkimo aktus, Punsko mokykla bus savo rezultatais, garsiausiai vaivadijoje, mokymo rezultatais, bet sporto rezultatais, bet bus viena iš garsiausių ir savo įrangą, savo naujovišką įrangą, kur dar palengvės ir darbą padarys labiau efektyvų. Kadangi artėja atostogos, linkiu jums visiems gero poilsio, nes esam tokioj kompanijoje, taip sakant, kuri dar turės grįžti bent vieniem metam į šitą pastatą dar tęst savo mokslo. Taip, kad gerai pailsėkite, kad ateinantys metai būtų dar labiau efektyvūs, o irgi prisijungiu prie tų gražų žodžių, kuriuos pasakė tarybos pirmininkas, kad džiaugiamės, kad Rita Birgelytė yra pati geriausia ir tai gana ženkliai geriausia iš visos apskrities vidurinių mokyklų. Taip, kad džiugu, tikime, kad Rita ir toliau sėkmingai ir efektyviai dirbs ir dar mūsų krašto garbiai savo naudai, tėvelių kažkaip pasididžiavimui irgi dar gerų rezultatų kiekvienam mokymo ir paskui darbo lygį ir pakopoj pasieks. Sėkmėms jums ir mokiniams, ir mokytojams, ir visų pirma, direktoriai, kadangi ir direktorai, ir direkcija vienam asmenyje. Taip. Oh.